Tęsime Labadieną Lietuvą ir pirmiausia apie naują LRT tyrimą. Dosnę paramą Ukrainai skyrusi Vilniaus bendrovė Jukon iki šiol nepasitraukė iš Rusijos. LRT tyrimų skyriaus duomenys rodo, kad dar pernai įmonė Rusijoje gavo pajamas, parduodama ginklų optiką. Jos produkcija atsidūrė ir Rusijos karių rankose. Mes įsamiau apie tai kalbame su LRT tyrimų skyriaus žurnaliste Rūta Juknevičiūte. Sveika. Labadiena. Tai ši įmonių grupė beveik 20 metus Lietuvoje veikia, bet bendrai kuo ji yra žinoma pasaulyje, kaip atrodo jos veikla? Tai ko gero, pasaulyje yra viena žinomiausių optinių prietaisų prekės ženklų. Žinomi labai gerai yra prekės ženklai kaip Pulsar ir Yukon. Ir tai yra bendrovė, kuri šiaip yra įkurta Baltarusių. Lietuvoje veikia, kaip tu ir paminėjai, beveik 40 metus, bet šiaip jos veikla yra įsiplėtojusi visame pasaulyje, tiek Europoje, tiek Jungtinėse Amerikos valstijose. Ir pabrėžia įmonė, kad kuria prietaisus ir gamina produkciją išskirtinai civiliams, civiliniai rinkai. Taip, išskirtinai civiliniams tikslams, o konkrečiai tai medžiokliniams ginklams. Ir dar ką svarbu matyti paminėti prieš, pažiūrint parengtą medžiagą ir reportažą, kad vos prasidėjus su karu įmonė oficialiai bent jau pasmerkė Rusiją. Taip ir ne tik žodžiais, reikia pasakyti, pasmerkė Rusiją, bet tikrai skyrė dosnę paramą Ukrainai. Praėjusiais metais jos bendra suaukota suma Lietuvoje įvairioms iniciatyvams ukrainietiškoms mokykloms siekia beveik 1,5 milijono eurų. Tačiau na, mūsų surinkti duomenys rodo, kad dvigubai didesnė suma, tai yra 3,5 milijono eurų, Rusijoje jie uždirbo dar pernai. Tai viena vertus parama, kita vertus, kaip matome iš surinktos medžiagos ir nepasitraukusi yra iš Rusijos ir štai tokios sumos ten pasiekia pačią Rusiją. Pažiūrėkime patį reportažą ir surinktą medžiagą dabar įsamiau ir netrukus pokalbį pratęsim. Šiuo metu vasarį paviešinti vaizdai Šiaurės Osetijos vadovo vizito pas rusų karius. Vaizduose matyti, į karo frontą atvežami naktiniai taikikliai, kurių gamintojas įmonių grupė Yukon. Pulsar jos prekių ženklas. Yukon įkūrė Baltarusijai, jos centrinis biuras būtent Vilniuje. Įmonė čia veikia jau beveik 20 metus. Veikia ne tik čia, bet ir Latvijoje, Lenkijoje, Ukrainoje, Jungtinėje karalystėje, Kinijoje, Baltarusijoje, Rusijoje. Gamyklos Baltarusijoje ir Rusijoje tiesiogiai valdomos iš Vilniaus. Abi jos gamina optinius prietaisus medžioklinėms ginklams. Prasidėjus karui Ukrainoje, įmonė Yukon pasmerkė Rusijos agresiją, skyrė dosnę paramą Ukrainai, pareiškė, kad stabdo veiklą Rusijoje. Nuo karo pradžios praėjo jau 1,5 metų, tačiau padalinys Rusijoje dar veikia. Ir pernai iš klientų, pirkusių optiką ginklams, Yukon uždirbo milijonus. Yukon atstovai interviu prieš kamerą duoti atsisakė. Atsakymuose raštu jie teigia, kad įmonė Rusijoje likviduoja, bet išėjimo procesas esą sudėtingas. Visiškai suprantame visuomenės lūkestį pasitraukti čia ir dabar. Tačiau ant durų pakabinus spyną esant šioms sąlygoms bendrovė nepasitrauks ir nebus likviduota. Tai ilgalaikis juridinis procesas, be kurio bendrovės įrašai nebus pašalinti iš Rusijos juridinių registrų. Iš jų atrodo, kad Mezon A vis dar yra juridiškai egzistuojanti bendrovė, nors nevykdo jokios veiklos. Mums svarbiausia patiems žinoti, kad nevykdome jokios gamybos Rusijoje, neparduodame savo produkcijos Rusijoje ir ar Baltarusijoje. Tai reiškia, kad Rusija negauna jokios tiesioginės ar netiesioginės naudos iš mūsų pasitraukimo veiklos. Vis dėlto LRT tyrimų skyrius ir tarptautiniai partneriai gavo duomenis apie rusiškos įmonės piniginius sandorius. Prekės buvo tiekiamos ir prasidėjus karui įmonės klientai įvairios optiką parduodančios parduotuvės. LRT tyrimų skyrius su partneriais nustatė 10 atvejų, kai rusų kariams buvo perduota Yukon gaminta įranga. Pavyzdžiui, šioje Telegram grupėje dalyjamasi vaizdais taikantis į Ukrainos karius pasitelkiant Pulsar termovizorių. Kitame įraše rusų karys dėkoja už naktinį taikiklį. Priez Donbasą. Linkėjimai iš Donbaso. Donecko liaudies Respublikos milicijos žvalgybinio būrio karių vardu dėkoju už mums pristatytą taikiklį, kurį atsiuntė savanoriai. Dabar mes su juo dar efektyviau naikinsime fašistinį gaivalą. Kartu mes jėga. O čia dar vienas įrašas paskelbtas vos prieš kelias savaites. Kariai dėkoja už Pulsar naktinio matymo prietaisą. Šitas taikiklis labai reikalingas mūsų būriui.
Kaip sakoma, mūsų pergalė kalama už nugaryje. Jukon sako, kad fronte galėjo atsidurti anksčiau, o ne pernai parduoti jų taikikliai. Mūsų produkcija prekiaujama jau daugelį metų, todėl prekės gali būti įsigytos seniai, perparduotos iš trečiųjų asmenų ar neteisėtai atgabentos iš kitų valstybių, kuriuose jomis prekiaujama legaliai. Gali ten susikurti eilę tarpininkų ir sakyti, kad aš pats tiesiogiai nieko nepažeidžiu, o kitas yra supratimas, kur galų gale, kas yra galutinis viso to gavėjas. Netgi jeigu tu neatsakingas, tiesiog visa logika diktuoja, kai tu matai dinamiką tam tikrų prekių, čia ir klausimas ir lustai, ir dvigubas paskirties, ir netgi, kai matome skaičius būtinės technikos, lygiai taip pat ir automobilių ir visa kita, kurie juda, tai kodėl tas skaičius didėja, nors atrodo, kad žmonių skaičius iš kaiminės valstybės, iš abiejų autoritarinių kaiminių valstybių lygtais mažėja. Tai ir tada klausimas pačiam savo pažiūrėti į veidrodį, atsakyti, ar aš šitame procese dalyvauju, netgi jeigu teisiškai susidėjo visus reikiamus saugiklius. Jukon įmonė Lietuvoje Ukrainai pernai paukojo beveik 1,5 milijono eurų. 50 tūkstančių skyrė akcijai Radarom, o Rusijoje pernai uždirbo 1,25 milijono eurų. Manau, pati vertingiausia pagalba Ukrainai, kokią jie galėjo suteikti, mažų mažiausiai 2022 metų vasarį, o dar geriau ir anksčiau, tai teritorijose, kontroliuojamose Putino, nutraukti savo technikos gamybą ir užkirsti kelią pardavimams rusų kariams, nes padedant jų technikai, jų optikai, jų technologijoms yra žudomi ukrainiečiai. Tiek kariai, tiek ir taikūs gyventojai. Rusijoje uždirbti pinigai buvo perkelti į įmonę Baltarusijoje. Turima informacija rodo, kad pernai ir šiemet iš Rusijos į Baltarusiją paskolomis buvo pervesta daugiau nei 3 milijonai eurų. Tuo metu Lydoje, Baltarusijoje veikianti ši optikos gamykla dirbo sėkmingai. Jos pajamos pernai siekė 34 milijonus eurų. Tai girdim, Rūta, gamykla Baltarusijoje, gamykla Rusijoje, kaip šitose šalyse veikiančios gamyklos, kaip jų veikla skiriasi šiuo atveju nuo, pavyzdžiui, esančios Lietuvoje? Taip, tai čia tikriausiai reikėtų priminti, Jukon ne kartą yra akcentavę ir prasidėjus karui akcentavo, pabrėždami, kad Lietuvoje pagaminta produkcija nekeliauja į Rusiją, į Baltarusiją ir niekada nekeliavo iki šiol, bet iš tikrųjų tas ir nevyko, nes to visai ir nereikėjo, dėl to, kad Rusijoje ir Baltarusijoje veikia kitos gamyklos ir jos būtent gamina įrangą. Ir čia reikia pasakyti, kad ta produkcija, kurią gamina Jukon įmonės grupė, tai nėra šiaip su bandelės. Jie ne bandelės kepa, tai yra optiniai taikikliai, naktiniai taikikliai, tai yra termovizoriai. Tai paprastai yra prekės, kurioms eksportuoti reikalinga speciali licencija. Tai yra dvigubos paskirties prekės, tai reiškia, kad jos ir civiliniams tikslams gali būti naudojamas, bet kartu ir kariniams, ir ypatingai dabartiniam kontekste. Tai tos gamyklos Rusijoje ir Baltarusijoje jos gamindavo tuos prietaisus, kurie šiaip realiai iš Europos Sąjungos į tas šalis negalėtų patekti. Ar ne? Tai tarkim, Baltarusijos gamykla, ką mums pavyko sužinoti ir ką rodo mūsų surinkti duomenis, ilgą laiką buvo pagrindinis tiekėjas Rusijos rinkai, Rusijos gamyklai. Na ir taip ten atsidūrė tos prekės, kurios šiaip iš Lietuvos negalėtų ten nuvažiuoti. Bet ką girdim ir iš įmonės atstovų, sako, galbūt įsigytos prekės seniai, galbūt perparduotos ir kad daug čia įvairiausių tų scenarijų gali būti. Ar tikrai taip sunku yra užtikrinti, kad tavo prekės nepasiektų Rusijos? Na, tikriausiai čia tas klausimas, jiem į jį reikėtų atsakinėti, bet man iš tiesų, tiesą pasakius, yra galbūt net šiek tiek keista girdėti, kai jie sako, kad taip Rusijoje prekiaujama, bet čia turbūt yra prekės, kurios buvo anksčiau tiektos, ar ne, kurias anksčiau mes perdavėm. Keista girdėti dėl to, kad visus praėjusius metus, iki praėjusių metų pabaigos, įmonė toliau tęsė sandorius, jai buvo atsiskaitoma už prekes ir sakyti, ar ne, kad neįmanoma, jog Rusijoje tos prekes buvo įsigytos, yra šiek tiek galbūt keista, ypatingai dėl to, kad mes tikrindami informaciją, mes pažiūrėjom tikrai ne vieną elektroninę parduotuvę ir iki šiol įvairių modelių ir įvairių Pulsar prekės ženklo ir Jukon prekės ženklo prekių galima įsigyti. Čia nėra problema.
Ačiū tau, LRT tyrimų skyriaus žurnalistė Rūta Juknevičiūtė, o beje, išsamiau ir patys su šiuo tyrimu galite susipažinti portale LRT LT.